mes matome violončelę, kuri yra koja. Ištraukia koją, jis yra pastatoma. Ir stryku braukiama iš tos pusės. Ir čia yra visiškai kitas rankos paėmimas ir visai kitas pojūtis. O smuiku ir altu yra iš tos pusės. Taip, kad mano asistentas, jis yra smuikininkas ir sako, labai norėčiau pagroti violončelę, bet rankos visai kitaip. Ir kartais ateina pas mane violončelininkas, jam įdomu, kaip skamba smuikas, tai jis laiko smuiką kaip violončelę, kad galėtų groti. Aišku, atrodo juokingai, bet čia tas skirtumas, kuris ir tikriausiai nelabai leidžia. Aš esu Domas Jakštas, Švento Kristoforo kamerinio orkestro violončelininkas. Violončelės gimtinė yra Italija, kur 16 amžiui gyvenęs kontrabosininkas, to senovinio kontraboso meistras, atlikėjas Gasparo da Salo, sukonstravo senovinę violončelę. Tiesa, violončelė buvo kiek didesnė ir turėdavo 5 arba netgi 6 stygas.
tie instrumentai buvo daugiau naudojami bosiniai linijai atlikti. Tai maždaug kažkas tokio. 17 amžiui garsus meistras Antonio Stradivarius šiek tiek pakoregavo instrumentą. Jisai tapo truputėlį mažesnis, įvyko grifo, tramėlės transformacijos. Ir jo pavyzdžių pasiekė nemažai kitų meistrų, kaip Ruggieri, Amati, Guarneri. Ir tie instrumentai yra ir šiai dienai laikomi pačiais geriausiais ir pačio skaidriausio ir tobuliausio skambesio. O taip yra dar ir dėl to, kad tie meistrai rado tokių ypatingų medžių, kurie augo nederlingose Italijos salose. Tai medžiai vargdami ir skursdami sugebėjo užaugti ir sulaukti to laiko, kai iš jų šie talentingi ir genialūs meistrai padarys instrumentus. Tai šie instrumentai šią dieną irgi yra beprotiškai brangus. Išgauti garsą styginių instrumentu, styginių strykinių instrumentu, išgauti muzikinį garsą, ne bet kokį garsą, ten, ne va tokį, bet muzikinį garsą, reikia mokytis nuo mažų dienų. Tai 5-10 metų vaikas, pradedamas po truputėlį pratinti prie šio instrumento, pradedama pratinti kairė ranka, sėdėsena, vėliau taip pat stryko laikymo, visi principai ir taisyklės. Ir taip per kelis metus jau vaikas gali sugroti kūrinėlius, kurie maždaug yra vat tokio lygio. Vėliau, augant žmogui, taip pat auga ir instrumentas, keičiasi jo dydis ir taip pat sudėtingėja kūriniai.
Ir žmogus vėliau jau studentas tapęs yra mokomas žvelgti į meno, mokslo, filosofijos šakas per muzikos, per violončelės meno prizmę ir analizuoja kūrinius. Konkrečiai garsas išgaunamas keletų būdų. Tai yra grojimo tipas pizzicato, kai styga yra įtempiama pirštu ir paleidžiama. Taip pat galima groti stryku, kai plauko ašutai, kurie yra pagaminti iš arklio karčių. Jeigu mes pažiūrėtume juos per mikroskopą, tai jie yra tokios eglutės principu išsidėstę. Ir jie tiesiog kabina po truputėlį tą stryką. Dar stryką reikia įtrinti kanifoliją, o kanifolija yra daroma iš eglės sakų. Kad išgauti garsą iš smuiko, alto, violončelės, kontraboso, reikia stryko. Kiekvienam instrumentui, iš šių instrumentų yra skirtingi strykai. Ir forma panaši, bet dažniausiai plaukų kiekis yra skirtingas. O tuo pačiu ir dydžiai. Tai yra pagrindinis sudedamosios dalis. Tai yra kaladėlė, galvutė, lazda, ašutai arba plaukai. Žinoma, pats įdomiausias, iš ko kieno plaukai tai yra. Čia yra arklio plaukai ir visą laiką buvo, kitų plaukų nededama. Patys geriausi plaukai skaitosi mongoliško arklio arba sibirietiško arklio, nes mongoliško yra truputėlį švelnesni, o sibirietiško arklio yra truputėlį šiurkšesni. Kartais muzikantai prašo meistrų, kad sumaišytų tuos plaukus. Čia mes matome plaukus, nes stryko plaukai po tam tikro laiko nusigroja ir juos reikia keistis. Jie ateina pas meistrą ir meistras keičia plaukus. Ir pavyzdžiui, smuikui reikia 5 gramų plaukų, altui 6 gramų plaukų, violončelei 7 gramų plaukų. Ir 8 gramų jau reikia kontrabosui. Ir labai labai svarbu, kaip tie plaukai yra įdėti. Nuo to priklauso grojimo kokybė. Teisingai įdėti plaukus yra tikrai labai didelis menas, nes plaukai turi būti labai tolygiai sudėti ir lygiai sudėti. Nes jeigu, pavyzdžiui, plaukai įdėti netolygiai, visą laiką galima patikrinti truputėlį įtempiamas strykas ir su pirštu tikrinama, ar tolygiai sudėti plaukai, nes turi jaustis vienodas įtempimas per visą sudėtų plaukų skersmenį. Jeigu įtempimas nevienodas, tada lazda įtempia trumpesnius plaukus, o ilgesni plaukai pasilieka laisvi. Ir tada grojant atsiranda šiukšdesys arba dar vadinamos kartais muzikinėmis šiukšlėmis. Ir žinoma, tai nėra labai sveika pačiai lazdai dėl to, kad
kuri pusė labiau įtemta, į tą pusę ir lenksiasi lazda. O tiesinti lazdą yra labai pavojinga, nes šiais laikais strykai kainuoja lygiai tiek pat, kiek ir smuikai. Brangiausias strykas buvo parduotas prieš kelis metus Vichy aukcione Prancūzijoje. Vienas buvo parduotas neskelbiant kainos, kurį įsigijo Prancūzijos nacionalinis muzikos muziejus, bet manoma, kad jis siekia kažkur tai 1 milijoną eurų. O kitas, kurį įsigijo tikriausiai investitorius arba kolekcionierius, nes kažin ar muzikantas galėtų pajėgti, jisai kainavo 700 tūkstančių. Tai buvo strykas šiuolaikinio strykų protėvio Xavier Torte, arba dar kaip vadinė turtų. Tai va, tai jų strykai prasideda nuo 150 tūkstančių kainos ir kyla į viršų, priklausomai nuo jų stovi ir jų kokybės. Bet šiaip medis, iš kurio yra padarytas strykas, vadinasi pernambuku. Ir dėja jau yra uždrausta kirsti pernambuko medžius. Ir dabar šiuolaikiniai strykų meistrai naudoja pernambuką, kuris buvo nukirstas prieš daug metų, o tam regione Brazilijos, kuris ir vadinasi pernambuku, tam yra, kai sakant, ardomi seni mediniai namai, kurie yra pastatyti iš pernambuko medienos, pjaustama juostelėmis ir paduoda strykų meistram. Vienam strykui pagaminti lazdelę kainuoja 200 eurų. Čia prasideda kaina. Ir kuo geresnė kokybė, tuo aukštesnė kaina. Kompozitorius, kuris mano manimu iškėlė violončelės meną į meno aukštumas arba kaip tik panardino į violončelės meno filosofijos gelmę, tai buvo Johanas Sebastianas Bachas ir jo genialios suitos violončeliai solo.
Šios suitos, man atrodo, yra stulbinantis žmonijos palikimas, kuris apriepia labai gilias filosofijos šaknis, filosofijos taip pat ir religijos. Čia viena iš jų tikrai yra žinoma visiems. Ir taip toliau, ir nu, dabar nesiplėsiu, nes čia galiu pusę valandos groti. Įdomiausi kūriniai lietuvių kompozitorių šiam instrumentui, prie kurių ypatingai ir man jie įdomiausia, tai kad man prie jų teko labai stipriai prisiliesti, tai yra Osvaldo Balakausko koncertas violončelei solo su simfoniniu orkestru. Jisai man ta prasme atrodo įdomiausias to, kad jis eina kartu koja kojant su laikmečiu. Jisai nėra kažkoks taip postmodernizmas ar ten Schuberto maniera komponuotas šiais laikais kūrinys, bet tai buvo labai, labai modernus kūrinys. Taip pat Anatolijus Šenderovo kūryba violončeliai yra tiesiog fantastiškai geniali. Paminėčiau jo Sulamitos giesmes. Kiekvienais metais Švento Kristoforo kamerinis orkestras, bendradarbiaudamas su Lietuvos muzikos ir teatro akademija ir kompozitorių sąjunga, taip pat atlieka jaunųjų kompozitorių kūrinius, kurie nuolatos ieško ir ieško dar netrastų būdų. Ir kartais tikrai tie būdai, jų pasiūlyti atlikimo būdai labai nustebina atrasti. Tarkim, aukšti labai flažoletai, ando stygos. Tokie garsai. Taip pat technika, kai reikia barškinti kažkaip tais, vat vienas įstrigęs labai momentas buvo, kaip viena kompozitorė manęs labai prašė, kad aš su metaliniu stryko varšteliu daužyčiau į violončelės deką. Ir atsisakius man tą daryti, labai nustebo, kad aš to nenoriu daryti. O nenoriu daryti to, kad kadangi tai susibraižės violončelės deką. Bet jinai kažkur tais paskaitė knygoje kažkokio kompozitorių, kad yra toks būdas. Nu, galima kažkaip tais labai atsargiai pabarškinti. Galima braukti daugelį vietų. Pavyzdžiui, čia galima braukti. Čia galima braukti. Čia galima braukti. Išgauti įvairius šnaresius. Ošimas, barškinimas ir kiti būdai, tai visi šitie būdai yra laikomi netradiciniais.